Eurovizijos nacionalinės atrankos veteranė. Taip būtų galima apibūdinti dainininkę Aistę Pilvelytę. Ji jau daugybę metų bando pagauti savo sėkmės paukštę ir nugalėti šį konkursą. O kiekvienas dalyvavimas jai atneša tik dar daugiau naudos. Kiekvienas ėjimas į sceną, jisai atneša dar ir dar tos patirties. Nu, tu jos niekaip nenusipirksi, gali būti pats turtingiausias žmogus pasaulyje. Kiekvienas dalyvavimas Eurovizijoje, ar tai koncertas, ar tai apskritai kažkoks konkursas, ne, tai yra labai fainai. Jis stengiasi, jos pasirodymai visi skirtingi, siekia tobulumo. Jai tai labai svarbu. Būtent, kada aš labai įsijaučiu ir atiduodu, galima sakyti, visą save, tai aš savęs pato ir nejaučiu. Man patinka vaidyba iš tikro, man patinka mažas teatras ant scenos, man patinka etiudai ir man gražu, kada kažkas vyksta scenai. Nebaisu jai kritikos strėlės, neišgyvena ji ir dėl kitų nuomonės. Ji viską supranta ir turi tam atsakymą. Taigi mes visi labai skirtingi, visi kiekvienas kitaip suprantam, kiekvienas kitaip matom, tai aš net ir nepykstu, jeigu kažkas ir nesupranta ir turi savo nuomonę. Tai čia kitaip ir negali būti. Aistei svarbiausia – būti suprastai klausytojų. Man visiškai nesvarbu, kiek žmonių žiūri į mane, ar ne? Ir svarbiausia yra perteikti, kaip čia pasakyti, savo emociją, tai ką tu nori pasakyti. Čia yra labai svarbu, kad žmonės suprastų. Ar jai pavyks tai padaryti? Įrodo jūsų balsai. Bravo, Aistė, bravo, bravo. Kas šis ponas, jūs jį pažįstate?
pažįstu. Gerai, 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 gerai. Na kągi, suprantame ir čia jaučiame studijoje smarkus palaikymas žiūrovų ir primenu visiems žiūrovams, komisijos šioje studijoje nėra, jie kaip ir jūs sėdi prie televizoriaus ir žiūri, beigi komentuoja. Tad kreipiamės į komisiją, kągi jie šį vakarą aistėjai, ar medumi pateps, ar druskos ant žaizdos. Kreipiuosi į Ramūną Zilnį. Aš noriu pasakyti vieną dalyką, Aistė, ant suknelės be jokios abejonės gali būti įvairiausių sprendimų, gali būti drugelių, gulbių, ananasų, dar kažko, bet esminis jūsų ginklas, kaip aš jums esu sakęs, yra balsas ir išraiška, akis, emocija, kurią jūs transliuojat nuo scenos. Aš nežinau, ar šį vakarą Ruslanas Krylkinas daužysta savo stiklo plokštą, bet gerą vakarą, kai jums sekasi, jūs galite tą stiklą daužyti balsu ir aš norėčiau, kad būtent į tai jūs sutelktumėt dėmesį. Yra toks angliškas posakis, kurį išvertus lietuvių kalbą skamba maždaug: neremontuokit to, kas nesugadinta. Tai aš tiesiog jums linkiu nepasiklysti tuose ieškojimuose prieš finalą, į kurį aš tikiuosi, kad jūs pateksit, ir vis dėlto pagrindinį dėmesį skirti būtent vokalui ir būtent savo išraiškai, kuriai nereikia kažkokių papildomų tokių visų dalykų. Aš nesakau, kad man buvo labai negražu ar dar kažką, bet šiandien, tiesą sakant, man net truputėlį tie visi sprendimai ant suknelės nukreipė dėmesį nuo dainos, o aš nemanau, kad tai yra geras dalykas. Žinant Ramūną Zilnį, tai buvo žiaurus papeikimas. Bet mes turime kitų komisijos narių. Štai Darius Užkuraitis gražiai šypsasi. Gal kažką gražaus pasakyti? Taip, Aistė, tu vis ieškai, kaip tą dainą pateikti. O iš esmės, galbūt Ramūnas ir teisus. Tiesiog tu gali pateikti savo balsu ir tiek. Nes šiandien, tarkim, tam tikri tie režisūriniai sprendimai, ypač tai, kas buvo už tavo nugaros, tos skrendančios gulbės, atrodė, sakykime, tikrai daug kyla klaustukų dėl jų. O tuo tarpu daina, tarkim, man tokia baladė iš tikrųjų patinka, galbūt aš nesu tokios net muzikos gerbėjas gyvenime, tačiau tu ją išspinduliuoji, tu ją ištransliuoji puikiai, tiesiog kartais, sakau, pagauna net pagaugai, eina per kūną, kai tu, reiškia, visą atsiskleidi. Ir vėlgi aš prisimenu, kada man ta daina labiausiai man patiko patį pirmą kartą, kai tu negalėjai dainuoti ir tu kaip kovotoja tiesiog kovojai, tu dainavai ir kovojai. Ir ta daina mane tada taip užkabino, kad toliau tiesiog aš kiekvieną kartą šią dainą klausydamas, na tikrai turiu malonumą, galbūt tai reiškia, tai nėra ta tokia didžiulė emocija, kuri buvo pirmą kartą, tačiau be jokios abejonės šita daina yra verta finalo ir tu kaip būsi finale, na, nežinau, pagalvok tikrai iš tikrųjų apie tos visus režisūrinius sprendimus, galbūt iš tikrųjų užtenka tau tik sudainuoti, nes tu esi puikiai vokalistė. Ačiū Dariau, ačiū Dariau. Ir šalia matau pardavusi žemės klipą Vilniaus senamestyje pigiai Daliai Belchauptaitė. Nieko gero nežada mano noras ją pakalbinti, bet tiesiog negaliu praleisti progos. Dalia. Žinot, Aistė, man atrodo, pas jūs yra absoliučiai puikus balsas. Ir aš iki šiol nesuprantu, kodėl jūs juo nepasitikite ir kodėl jūs jam neleidžiate atsiskleisti su labai daug spalvų. Man pasirodė, kad šiandien jūs dainavote absoliučiai viena spalva. Ir kažkaip tai po to, kuo toliau daina ėjo, tai tuo labiau tai peraugo į kažkokį tai, na, forsavimą, labai didelis rėkimas, kuris vos ne taip ant ribos su tokiu, nu, pabaubimu, jums šito nereikia. Pradėkite dainą galbūt kitoms spalvom, labai tyliai, nes kai yra viskas vienodai, tai atrodo desperatiškai ir kažkodėl tai jūs graži moteris, bet jūs atrodote pikta, kaip jūs dainuojate. Jūs suprantate, transliuojate kažkokį negatyvą, desperaciją ir kažkokį nerimą. Lyg tai jūs šitoj pat nugriūsite ir numirsite, o iš tikrųjų tai jums šito nereikia. Ir labai svarbu, žinokite, nesitikėkite ir neprašykite iš Lietuvos gailesčio ir aukos balsų. Jūs žymiai esate vertesnė daugiau negu gailesčio balsai. Lietuva tą mėgsta aukas. Oi, ačiū, ačiū už tokį monologą. Aistė, čia buvo Dalios autoportretas, kaip suprantate. Žinote, ką tai reiškia? Aš žinau, jo, žinau. Puiku. Kreipkitės į žiūrovus ne į Dalią, nes šis konfliktas niekuomet nesibaigs. Ne, aš tiesiog džiaugiuosi jau Dalia, kad mane pažįsta, nes aną kartą nepažinojo. Ir palaidojo, girdėjau. Ir palaidojo. Skaičiau, viską perskaičiau, žinau absoliučiai viską apie jūs, žinau, kiek kartų buvote ir Eurovizijoje bandėte, viską žinau. Tai žinokite, neleiskite desperacijai, kad daug kartų bandėte jūs nugalėti. Ačiū, Dalia, ačiū. Na ir žiūrovams. O žiūrovai, mylėjai, sakė, neprašyti aukos. Va, va, va.
Mėlė, vis tiek prašau, kaip sakant, savo balsą. Aukokite. Ačiū, numeris šeštas. Taigi, žinote, ačiū Aiste. Ačiū.